ir toliau kalbosiu su Luku Kivita. Taigi, NASA paleido raketą, kuri turėtų skriejančio asteroido trajektoriją pakeisti. Lukai, mes jau šnekėjome, kad pavojaus Žemėje tikrai nėra ir net kaip tik tai yra tokia kaip ir generalinė repeticija ir pabandymas viso to projekto, jeigu realus pavojaus Žemėje atsirastų. Taip, visiška tiesa. Prielaidos, kad kažkada gali pasikartoti scenarijus, koks nutiko prieš 66 milijonus metų, kai atsitrenkęs asteroidas į Žemę sunaikino gyvybę. Tai prielaidos, kad tai kažkada teoriškai galėtų pasikartoti, niekur nedingo, dėl to, kad aplink Žemę ir toliau nuo jos skrieja milijonai asteroidų ir dalis dangaus kūnų, kaip žinome, skrieja į Žemę, tačiau paviršiaus nepasiekia, nes jis skrieja į Žemės atmosferą, užsidega ir sudega, bet tikimybė, kad kada nors tai galėtų atsitikti, yra ir, kaip jau kalbėjome, mokslinės fantastikos filmuose tai yra pažymima. Ir ką mes vakar ir šiandien matome, tai yra pirmasis NASA's bandymas pasižiūrėti, ar įmanoma pakeisti kosminio kūno judėjimo trajektoriją. Projektas vadinamas DART, tai yra kosmose paleistas erdvėlaivis, savo išvaizdą beje labai primenantis paprastą palydovą, kuris turi nukeliauti milijonus kilometrų ir įsirėžti į asteroidą ir galiausiai išmatuoti, kiek dėl susidūrimo galėtų pakisti jo skrydžio trajektoriją. Tai jeigu tai pasiteisins, tai duos matyti rimtą pagrindą ir toliau vykdyti tolesnius tyrimus ir matuoti, kokios galios reikia nustumti didesnį asteroidą ir pakeisti jo kryptį. Reikia turbūt pasakyti, kad pasirinktas objektas tai yra mažas futbolo aikštės dydžio kūnas, pavadinimu Dimorfas, kuris skrieja aplink kitą didesnį dangaus kūną, pavadinimu Didymas, ir tai yra mažiausias iš NATO's sekamų išmatuojamų astronominių objektų ir esantis vienas iš 27 500 žinomų NASA šiuo metu. Kaip tu sakėjai, tai yra pirmas žmonijos bandymas pakeisti dangaus kūno trajektoriją. Ar aišku, kaip greitai paaiškės ši programa sėkminga ar ne? Na, teks šiek tiek palūkėti, bet palūkėti, matyt, nereikės baisiai ilgai dėl to, kad erdvėlaiviui reikia nuskristi 6, beveik 7 milijonus mylių ir tai jis turėtų būti padaręs kitų metų rudenį, tai 2022 metų rugsėjo mėnesį turėtų įvykti tas numatomas susidūrimas. Taigi, numatomo laiko yra sąlyginai daug laiko, bet ne tiek jau ir daug, kad mes tikrai visi tą pamatysime ir tos naujienos sulauksime. Ir tai bus didelis įvykis ir ko gero apie tai dar kartą, apie tai teks neišvengiamai kalbėti, kai jau pamatysime, ar pasiteisino skrydis ir asteroido kryptis kiek nors pakito ir kokie toliau laukia mokslininkų žingsniai. Sakai, pamatysime. Tikrai pamatysime, ar vis dėlto tai bus tik tai sumodeliuota kokiuose nors kompiuterinėse programuose? Kaip apskritai yra prognozuojamas, kaip atrodys tas susidūrimas? Na, susidūrimas turėtų būti nedidelis smūgio prasme, nes pats erdvėlaivis, kuris yra pasiųstas, jis yra dydžio kaip mažas automobilis, tačiau jo turėtų pakakti, kad asteroidas pajudėtų iš savo orbitos. Viskas turėtų būti užfiksuota. 7 milijonai kilometrų mylių bus nukeliauta. Prieš susidūrimą nuo erdvėlaivio atsiskirs mažas itališkas palydovas, kuris ir turėtų fotografuoti ir rinkti duomenis ir vėliau juos atsiųsti atgal į Žemę. Taigi, asteroidas vėliau po to savo kryptimi skris toliau, kol ištrūks į Žemės traukos zonos ir orbituos arčiau Saulės. Kaip tu ir minėjai, mokslininkai, NASA darbuotojai, apskritai visi mes, štai ir žurnalistai, Luka, aš tikiuosi, kad tu dar su mumis studingai, ar girdi mane? Esu čia. Lukai, kai kurie, ne kai kurie, visi pastebi, kad tai yra unikalus reiškinys, unikali operacija ir kad tai yra keitimas trajektorijos dangaus kūno, ne žemiško kūno. Ar yra dėl to kažkokius susirūpinimus, skaičiavimų, galbūt tai irgi kažkokius dėsnius galėtų pakeisti, ar visos rizikos galų gale apskaičiuotos? Kaip į tą unikalią operaciją žiūri mokslas?
Na, į pačią operaciją žiūrima kol kas paprastai, tai tiesiog na, teorinė galimybė projektuojama ir bandoma išvengti kažkokio scenarijaus, kuris teoriškai kažkada galėtų nutikti, neaišku ar įvyks, bet aišku viskam yra ruošiamasi. Aš sakyčiau, kad tai ko gero kelia tam tikrų filosofinių klausimų dėl to, kad žmonija smarkiai pakeitusi Žemę, savo pačių planetą, kurioje gyvena ir dabar, kai kurie tiesą sakant, galima tikrai rasti komentarų ir iš filosofų, ir iš tų pačių mokslininkų keliančių klausimus, ar žmonės gali ir kur galiausiai tokie eksperimentai galėtų nuvesti dėl to, kad viena vertus taip yra fokusuojamas ir koncentruojamasi tik tai į asteroido krypties pakeitimą, bet jeigu paaiškėtų, kad bandymas yra sėkmingas ir kad na, mes galėtume manipuliuoti dangaus kosmoso kūnais esančiais toliau nuo savęs, tai be abejo kelia daug klausimų apie ne tik mūsų pačių planetos, bet ir daug, bet ir visatos arba kosmoso kūnų judėjimą ir kokias tai pasekmes galėtų turėti. Tai čia be abejo, ko gero, kol kas tik tai teorinės kontempliacijos šio klausimu gali vykti, bet aš nebejoju, kad po to, kai bandymas įvyks ir pamatysime jo rezultatus, tokių svarstymų tik daugės. Tu paminėjai, kad tai yra tam tikra repeticija, kad šitas asteroidas Žemėje nekelia grėsmės, nepaisant to, tarsi Žemės istorijoje yra buvę labai grėsmingų susidūrimų. Ar dabar žmonija gali būti rami, ar vis dėlto mokslas sako tik iš dalies rami, nes ne viską tas mokslas, kalbant apie kosmosą visatą, yra pajėgus išsiaiškinti ir numatyti? Na, kiek žmonija moksliškai pažangi yra numatyti ir nustatyti kosminių kūnų judėjimą, tiek ko gero dabar ir galima projektuoti ir stebėti dėl to, kad, na, ką kalba mokslininkai ir NASA's atstovai, kurie vykdo šį projektą, jie sako, kad iš esmės, taip, kol kas kažkokios žinomos grėsmės galimo pavojaus tikrai nėra ir dėl to tikrai visi gali eiti ramiai miegoti ir nenerimauti, gali tiesiog gyventi kaip gyvenę ir nesirūpinti dėl tokio tipo grėsmių, bet kita vertus, be abejo, kad ne visi dangaus kūnai yra išžiūrėti, išmatuoti ir nustatyti ir šiuo atžvilgiu apie asteroidų judėjimą labai daug lemia tai, kokiu atstumu yra numatomas jo buvimas ir jo vieta ir kaip anksti įmanoma nustatyti, kokią trajektoriją ir kokią orbitą jisai skrieja. Tai kuo anksčiau yra nustatoma, tuo galima imtis anksčiau veiksmų ir tuo anksčiau galima paleisti na, panašią raketą arba erdvėlaivį, kuris galėtų pakreipti tą kryptį jo judėjimo. Aišku, visi scenariniuose filmuose apie kosmosą ir mokslinę fantastiką mes esame matę daug įvairių kitokių scenarių, kur yra šalia susprogdinamas branduolinis ginklas arba kokiu nors lazeriu. Tai visi šitie svarstymai, jie iš tiesų yra svarstyti, bet kol kas pats paprasčiausias ir matyt mažiausiai pasiekmių galinti sukelti, tai yra tiesiog pakeisti jo kryptį ir be abejo tam ruošiamasi, dėl to tas eksperimentas ir vyksta. Dėkui tau, Lukas Kivita apie NASA misiją pakeisti asteroido kryptį, kaip sakė Lukas, tos misijos rezultatų dar tikrai reikės palaukti. Visai nedaug reikės laukti iki 15 valandos žinių. Likite su LRT.